Violeta Milevičienė. Taip. Jūs esate iš Garliavos. Taip. Ir 1991 metais buvote Vilniuje. Taip, mes su vyru sėdom į žiguliuką, paprašė mamos, kad vaikus pažiūrėtų. Ir vakare sausio 12 išvažiavom. Ten buvom prie aukščiausios tarybos, paskui pavaikščiom, pašalom, sėdom, nuvažiavom iki spaudos rūmų. Paskui vėl buvom prie aukščiausios tarybos, paskui nuvažiavom prie bokšto. Ir jau kai mes ten pavaikščiom, apsižiūrėjom, laužai degavo panašiai kaip čia. Jaunimas labai gražiai dienuoja, matyt, ant saulės koks buvo ten prie to įmo. Nu jau galvojom, grįžtam prie aukščiausios tarybos. Ir atvažiavo mašinėlė signalindama ir šoks tankai atvažiuoja. Nu ir atvarškėjo tankas ir šarvuoti savo. O jau kad, kaip sako, kad nesuvažinėtų, tai liepom išlaitą ten prie to. Yra nufilmuoti tie kadrai. Dažnai va sukasi, kur tanko bokštelis sukasi, tai autobusai ten toliau matosi, mūsų žiguliukas ten gal už 20 metrų buvo nuo to tanko. Nu ir mums taip va, mūsų sveikas liko, o tos mašinos, kurios stovėjo palei, nu link įėjimo į bokštą, palei šlaitą ten sustatytus. Tai kai šovė tais tušiais, langai išbirėjo, stiklai išbirėjo tų mašinų. Nu ir kur gyvenami namai, irgi ten irgi stiklai dužo. Tie, kurie nebuvo prasidarę langų, nes ten pažįstami buvo, sako, kiti duris, langos pravėrė, tai dar išsaugojo. O jeigu būtų aklinai užsidarę, tai panašiai kaip ir žmonėm. Gerai, kad mes riekavom. O jeigu būtume, nu, kas tuo momentu užsičiaupęs, tai trūko su durneliai. Tai va, o buvo ten tokie du kažkokie vaikai su tokiom fotoaparatais, muilinėm, kaip man tada atrodė. Vienas užlipo kartu iš laitas, kažkas netoli stovėjo, o kitas buvo prie tanko. Aš galvoju, koks drąsus tas vaikas, tas tankistas, kuris išlindęs, aš nežinau. Nusisuka, jisai vos lenda po vamzdžiu fotografuoti, kaip aš tada supratau. Atsisuko, pagrasina, atsitraukė. Nu, o kitas buvo. O paskui po viso šito ten žmonės kažką ten riekavo. Užsidarė jie. Nu ir bokštelis, tas buvo vamzdis nusuktas, bokštelis pradėjo suktis. Žiūrim, jisai sukosi. Atsisuko, prasisuko. Paskui sugrįžo ir nusitaikė į mane. Aš pamačiau, aš žiūrėjau nuo to šlaito, žiūrėjau į tanko vamzdžio skylę. Ir galvojau, dabar kai šaus, tai iš manęs nieko neliks. Bet jau kai triokstelėjo, tai nors mes ten ant to šaukėm Lietuva, Lietuva. Tai laimė, kad mes buvom, nu, ten dar riekavo. Tas išgelbėjo mūsų ausų būgnelius. Akustinės traumas stiprias gavom, bet jeigu kas būtų buvęs įčiaupę, jiems truko su būgneliu. O mašinom stiklai išbirėjo gerokai. Nu, gerokai toliau, negu mes stovėjom. Palei šlaitą ten iki įėjimo į bokštą. Tai, o į ką tenai šitas tankas jis tai taikėsi? Tada aš nesupratau, man atrodė, kad į mane. Aš tada to nesupratau. Nu kaip, atvažiavo tankas ir nusitaikė į mane tiesiai. Ir šovė į mane. Vyras mano truputį, nu, nuošaliau stovėjo jisai, o aš sakau, aš žiūrėjau tanko vamzdį, galvojau, kad į mane šaudo, ką daugiau. Tik po to, kai mes grįžom namo, tai aš pamačiau, kad čia buvo tas vaikas su muilinė, kaip man pasirodė, japonų operatorius, ir kad jie filmavo ir šitą per televiziją transliavo jau ryte. Ir pamačiau aš tos kadrus ir paskui pamačiau tą, tai aš supratau, kad tas, kas man kliuvo, buvo taikyta būtent tam mažajam japonui su kamera, kad jis išmestų tą kamerą. Jie taikėsi, jie ten ne taip, kad triukšmavo ar gazdino, nors čia iš tikrųjų tai jie stengiasi nukreipti dėmesį, nes pagrindinis puolimas tai buvo iš kitos pusės, o mes nežinojom.
jie čia stengiasi kuo daugiau patriukšmauti, bet vis dėlto taikėsi tūkstantį žurnalistų. Kad išmestų kamerą, kad nefilmuotų, nes o tas vaikinas stovėjo gal keliais žingsniais žemiau manęs ir maždaug ties ta. Nu, vėliau po tų kelių šūvių, porą turbūt tokių, kur mane nubloškė prie tvoros, jeigu ne ta tvora ir ne pirštuotos pirštinės, tai aš ten būčiau išsivaliojus tam purvynę, nes sausio 13 buvo tokia dulksna, sausio 12-13 buvo dulksna, sniego nebuvo, paskui kai ten yra filmuoti kadrai, sniegas jau ryte pasnygo, o tada buvo dulksna ir toksai, nu, purvynas panašus oras buvo kaip šiemet, va dabar pasnygo, bet tada, o prieš tai buvo tokia dulksna, tai va toks tas vakaras ir buvo, tas sausio 12-13. O sakykit, ką jums reiškia jūsų šeimai sausio 13-oji? Nu, mums atminimo diena. Atminimo diena, tada mes galvojom, kad tai mūsų pergalės diena. Iki šių laikų aš galvojau, kad tai pergalės diena. O dabar matau, kad ta mūsų pergalė kažkas savinasi savo tikslams. Nes šiandien buvom minėjome prie Juragių bokšto. Juk kaip tada mes buvom prie spaudos rūmų. Į ką jie taikės? Į laisvą žodį taikės. Į informaciją objektyvę. Į ką taikėsi ta? Juk aš tai kaip laikau, kad ta glasnost ir sugriovė imperiją. Glasnost sugriovė. Ir dar kas, kad Gorbačiovas dar buvo toks skrupulingas, kad jiem tas viešumas kažką reiškia. O taip, kaip aš stebiu va, dabartinės Rusijos politiką, ten tiem cinikam jau turbūt jie nestabdytų tokių veiksmų. Juk žinojom ir apie Tbilisį, žinojom apie kastuvėlius Almatoj, kur žmonės kapojo. O šičia dar šitas viešumas. O mes va šiandien buvom prie Juragių bokšto. Šitą transliaciją, kad buvo, kad ne vienintelis taškas buvo tos informacijos Vilniaus bokštas, ir nors jį užėmė, mes juk tada neturėjom nei mobilių telefonų, nei interneto nebuvo, ir juk tas laisvas žodis tik iš ten ir galėjo sklisti. O dabar, sakykite, sausio 13-ąją jūs esate ir Garliavoje, čia Klonio gatvėje, sakykite, kaip jums tai siejasi su tais įvykiais? Kaip prieš pusantrų metų mes čia, nu kaip, atsiradom. Aš, pavyzdžiui, atsiradau dėl to, kad mane pakvietė teisėjas Versackis savo tokiu odioziniu sprendimu, kuris nepaaiškinamas nei logika, nei pagal sąžinės, nei pagal proto, nei pagal kokius dėsnius. Kad šitaip pasielgt, kaip ir dabar. Ir ten apkaltino, kad kažkas kitas, o aš tai sakau, mane pakvietė Versacijas, nes aš, nu, atsidariau ryte, atsidariau internetą, ir kai aš ten perskaičiau, tai kur čia? Kur adresas, telefonų knyga, ir per 20 minučių aš čia buvau. Nes labai papiktinu šitokie dalykai. Čia yra, nu, aš tai laikau, čia baisi tragedija yra, ir dar, jeigu ne Kedžio tragedija, juk būtume nieko šito nežinoję. Vat šitą tragediją apšvietė visas. Išlindo tie, kas po šitą, kas slapta daro tokius juodus darbus. Kas savinasi mūsų laisvę, mūsų teisę kaip į sąžinės laisvę, į žodžio laisvę. Juk dabar, pavyzdžiui, aš, nu ką, visi žiūrim televiziją. Ir mano, kai aš matau tą, nu, teisininką kūrį, tai aš nesuprantu, kokie jis tai teisėje atstovauja. Nes ten pasiunti, kad čia kažkokia yra feodalinė teisė kažkokiam elitui, ir va, mum kažkokia kitokia. Ir aš apie feodalinę teisę, nu ką mes žinom, vat, Figaro vedybos toje peretėje, kur
kur tam grafui, grafas pretendavo į pirmos nakties teisę. Ne? Vadinasi, šitas elitas turi kažkokią tai kitas teisės, kitą moralę, kitą dar kažką, o mums nereikia nieko žinoti. Ir, pavyzdžiui, kur buvo laida pas Miliutę, atsiteisi žinoti, bet vat, to, kurio pozicija buvo, ot kad tu, kaip vaikai mes sakytum, ot kad tu paklaustum, o aš neatsakyčiau. Ir dabar, va, kurio tų žmonių, kurie šitos sprendimus priima, nei vienas nepasakė, kad jis ką nors žino iš nagrinės, kaip susitarė choro, ar vaikų teisių, ar Šalaševičiūtė. Aš nežinau, aš nesigilinau, bet privalom vykdyti. Bet jeigu šitas teismo sprendimas prieštarauja žmoniškumui, tai kaip gali doras žmogus vykdyti? Ar šiandien Sergejaus Kovaliovo, teisingai aš pasakiau pavardę, girdėjot kalbą, kaip jis pasakė? Jūs tada pašindieną jie apdovanojo laisvės ar premijos statulėlę. Jis baigdamas savo kalbą pasakė, kad vat, jeigu išrinks, kai išrinks Rusijoje vadinamą prezidentą, vadinamą todėl, kad ten vadinami rinkimai. Sako, kas iš jūsų, jis kreipiasi ten, nevažiuos jo ar nesiūs sveikinimą. Nu ir kaip, sako, pagal protokolą priklauso, o pagal sąžinę. Tai va, ir jeigu teismo sprendimas pagal įstatymą, bet aš tai laikau, kad čia jis prieštarauja ir mūsų Lietuvos įstatymams, nors, kaip pavyzdžiui, vat, yra vienas įstatymas, kur personaliai vienam vaikui priimtas. Ir kuris tikrai prieštarauja ir vaikų teisių konvencijai, ir iš vis žmoniškumui prieštarauja. Tai va, Sergejus Kovaliovas mums ir pasufliaravo šiandieną, kad nereikia vykdyti tokių sprendimą, kurie prieštarauja sąžinį. Tas tankas. Ir buvo ten dar Šarvuotis toksai. Tai po to, kai jie apšaudė mus, tai jie dar paleido tokias dujas. Nu, kaip išmeta mūsų dujos, ta šaškė, ir tos ėjo iki mūsų, ir kai aš buvau įsikibusi tą tvorą, ten nebuvo galima būti. Nuo tų dujų šliaužėm palei tą tvorą link įėjimo į bokštą. Ten buvo televizorius prieš tą įėjimą viršutį. Ir kai va ten nušliaužėm, tai matėm tą transliaciją, Bučelytės paskutiniai žodžiai, ir ten buvo parodyta, kaip ten įsiveržė tie, atrodo, ta, kaip ta alfa grupė. Vat. Aš tada buvau ten, aišku, buvau smarkiai trenkta. To siaubo, koks ten, jeigu taip blaivių protų ten viską matyti, ten labai buvo siaubinga. Bet aš buvau smarkiai trenkta ir kai žmogus, nu, kaip trenktas, kaip tokia narkozė kažkokia. Nes jaunimas išsiubavo. Tada, kai ten, iki ten, va, nušliaužiau palei tą tvorą, įsikibus į tą tvorą, aš negaliu pasakyti, kad aš ėjau, nes aš laikiausi už tvoros, kojos tai nelaikė. Ir ta, kur aš buvau praėjus, jaunuoliai šokant tos tvoros keliese, įsiubavo ir nugriovė. Nes pasirodo tankai iš kitos pusės. Užropojo ten statesnių šlaitų ir jau buvo prie bokšto. Ir mačiau, kaip, nu, greitosios atvažiavo ten. Ir vedė tuos sukruvintus žmonės. Aš irgi galvoju, va tokia, lipsiu ir aš per tą nugriautą. Galvoju, taikausi kaip ten tą tinklą. O ten, iš ten pasipylė žmonių. Putris, todėl kad dviese vedė vieną. Sukruvinti veidai, aš tai suprantu, kad ten ar tom nuolaužom, nuo skeveldrom kokiom, tokie nubrozdinti ir į tas greitasias. O iki ten, iki pat bokšto mes taip ir nenuėjom. Nes vat, ten, nu, užimta viskas, čia tuos sužeistuosius greitosios veža. Tai va, nuvažiavomės. Susiradom savo mašiną, žiūrim, kad mūsų stiklai sveiki, o ten kitų visur išbaladoti nuo to šūvio. Ir tos mašinos, kur toliau buvo išbelstais tais stiklais, o mes, tai va, vyras sėdo prie mašinos,
pavažiavom kažkiek ten tokią pievą, ten daugiau žmonių, nu kur čia strengtas, ar labai ten gali vairuoti. Nu, sustojom ir ten daugiau tokių buvo, nu ką, verkiantis. Labai baisu buvo. Labai prisimenu, va, jaunuolis vaikšta raudodamas. Visi verkiant, labai, labai, labai žiaugiai. Nu, paskui pamatėm, kad žmonės, nu, eina, galvojom, nuvažiuoti ir mes prie aukščiausios tarybos. Mačiau, kad tiesiog, kur mes pravažiavom, kad tiesiog taip upe gatvėm žmonės nuo bokšto link aukščiausios tarybos. Nu ir mes norėjom ten nuvažiuoti, bet tada milicininkai mus nebepraleido, nes ten tų mašinų daug buvo, užsuko mus. O mes ten paklydom, o dar negirdėm nieko, dar tokie. Nu ir paskui prisiminėm, kad vaikai palikti namie. Kiek vaikams 6 metų, tai buvo 6-8 metų vaikai buvo mus. Ar dar nuo 7? Nu taip, 7 dar. Nu. Pamatėm pažįstamą gatvę kažkur matytą, nes Vilniuje tai mes klaidžiame be žemėlapio, nelabai pavažinėsi. Nu ir važiavom namo, visus stodami ir ausis krapštydamėsi, nes aš nežinau, kiek laiko mes važiavom. Ilgai, nes, nu, abudu nieko negirdim. Per radiją, atsisukom, tai visą laiką tą dainą matyti, laisvę. Tai va, kai dabar tą dainą girdėjau ir dabar graudu darosi, aš nežinau. Nu, paskui iki miesto mes per okus va čia nevažiavom, nes čia kariuomenė stovėjo. Tai važiavom per miestą ir prie telekomo pamatėm daug žmonių. Tai ten sustojom ir papasakojom, kaip ten kas vyko, kur buvom. Ir aš tų moteriškių atsiprašiau, sakau, aš čia sviruoju dėl to, kad, nu, kontūzita. Tai man pasakė, kad yra perspėjimas, kad jeigu kas, nu, kad gali žmonės atkurti, kurie gavo tą tokią traumą. Paskui pagalvojom, kada kur mes galėsim išvažiuoti iš vis iš namų, tai nuvažiavom į klinikas. Buvom pirmi pacientai iš Kauno klinikose su šita. Nu, patikrino, kad traumuota, bet laimiai ausų būgneliai netrūkė. Iškiai sėkmingai būti. Dar sėkmingai, nu, aišku, orų pasikeitimą jaučiu lygi šiol. Kokios 6 metus tai stipriai būdo. O taip savaitę tai labai jau galvas skaudėjo, po to negalėjau nieko. Nu ir kai mes grįžom, nu ką, tada aš ir paskui, kai grįžom, kai aš pamačiau, nu, parėjom namo, atsidarom duris, o prieš akis televizorius. Ir aš jau galvojau, kad man smarkiai stogas nuvažiavęs. Nugi, rodo tą patį tanką, mūsų televizorius namie tą patį tanką rodo. Jau galvoju, dabar jau visai blogai jau pasirodo. Tada tik supratau, kad tas vaikinukas, kur aš maniau, kad vaikas sumailinė, buvo Japono operatorius. Ir ką jis nufilmavo, buvo jau transliuojama per televiziją. O tada tik supratau, kad tankas ne į mane taikės, o jį taikės, kad jisai išmestų kamerą. Ir kad žurnalistų labai profesija pavojinga, žinau. Nu, o kitą dieną tada mano vyras važiavo prie Juragių bokšto, aš su vaikais namie likau, ir ten virino, ir ten aš dirbau, nu, ten autoūkyje, tai visos mašinos buvo mūsų išvarytos ten aplink. Ryte, kai nuėjau į darbą, sakiau, taip keista, nuėjau į darbą, ten visos durys išspardytos, kontoros mūsų ten. Galvoju, kas atsitikė, o tą naktį, kai mes buvom Vilniuje, jie čia skubėjo nuo mašinų dokumentų ir aktų, ten nerado, ko atrakinti duris, tai ten išspardė duris pasimė ir tas mūsų mašinas to autoūkio surikiavo aplink Juragių bokštą. Ten mačiau aš jas paskui, kai buvo, o vyras gamykloje ten dirbo, tai jie ten tvirtino, virino grotas, ten ką darė su tvirtinimus, kur statė ten tas kameras, nes jie, nu kaip jie ruošėsi ten, jeigu jos puls pasauliui, tai rodyt.
šitą paskutinį tą savo mūšį tokį. Nu, iki to nebuvo, bet žmonės ten tikrai ir budėjo, ir paskui buvo, parodyt su vaikais buvo. Tai man toks prisiminimas, kad atvedžia prie Juragių bokšto bidoną virinto pieno ir padėklus bandelių. Ir to žmonės ten matėm, kur mes šiandieną buvom, tam minėjim, prisimint. Ačiū.